Žodžiai, kurianti jėga tavo lūpose. Dievo žodis, kurį tu įdėjai į savo širdį, kurio tu pradėjai tikėti ir kurį kalbi savo lūpomis, tampa didžiulė dvasinė jėga tavo gyvenime, kuri atpalaiduoja tavo dvasioje esančią paties Dievo jėgą. Tai kodėl apaštalas Paulius ir sakė, aš galiu padaryti viską tame, kuris mane stiprina, tai yra, aš galiu padaryti viską Kristuje, kuris teikia man jėgų. Paulius žinojo, kad jis yra atgimusi iš naujo dvasia, tokia pat dvasia, kokia yra Dievas, kad ta dvasia yra šiandien jo širdyje, kadangi jis yra Kristaus. Todėl kalbėdamas, kad gali padaryti viską Kristuje, jis nesakė, kad viską gali padaryti savo paties jėgomis, kad jis pats viską gali padaryti. Ne. Jis sakė, kad kalbėdamas žodžius, kurie yra dvasia ir kurie atpalaiduoja paties Dievo jėgą, jis gali padaryti viską Kristuje. Raštas aiškiai sako, kad iš širdies pilnatvės kalba lūpos. Pauliaus širdies pilnatvė buvo Dievo žodis ir jo dvasia. Kalbėdamas savo lūpomis, jis išlaisvino tai, kas yra jo širdyje. Ta Dievo dvasios jėga, todėl galėjo padaryti viską. Taigi Paulius žinojo, kad kalbant Dievo žodį, iš jo dvasios išeina tai, kas yra jo širdyje. Jo širdyje buvo Dievo žodis, todėl jam nebuvo neįmanomų dalykų. Ir tai vyko ne jo paties, ne žmogiška jėga, ne žmogiškai sugebėjimais, bet esanti jame dvasia, kalbant Dievo žodžius, atliko savo darbą. Iš širdies pilnatės kalba lūpos. Šita taisyklė tinka kiekvienam žmogui. Todėl tie, kurie sako, kad ne, aš negaliu to padaryti, ir tie, kurie sako, taip, aš galiu tai padaryti, yra teisūs. Nes žmonės turi tai, kuo jie tiki ir ką jie sako. Žodžiai yra pati stipriausia jėga šitoje materialioje visatoje. Pradžioje buvo žodis, tas žodis buvo pas Dievą ir Dievas buvo tas žodis. Mes privalome išmokti efektyviai ir tikslingai naudoti savo žodžius. Žodžiai, kuriuos tu pats kalbi, arba pakels tave virš aplinkybių, padarys tave galvą, padarys tave viršuje, arba laikys tave vergystėje. Nepaprastai daug žmonių, tiek tikinčių, tiek netikinčių, šiandien yra įkliuvę į to, ką patys kalba spastus. Jie negali gyvenime pajudėti toliau, nei plačiau. Jie sėdi kaip kalėjime savo pačių žodžiuose. Dėl to, kaip meldžiasi, dėl tų žodžių, kuriuos kalba maldoje, jie patys save užrakina pozicijoje, kurioje atskiria save nuo Dievo atsakymų ir negali jų priimti. Man atrodo, čia toli pavyzdžių ieškoti nereikia. Visi mes vieną ar kitą kartą taip elgiamės, tai darėme ir tai išgyvename ant savo paties kailio. Savo paties burną mes kalbėjome žodžius, kurie garantuoja mums pralaimėjimą ir neleidžia mums išeiti kažkur toliau, neleidžia pasiekti pergalės. Kiek maldų mes meldėmės, kurių metu kalbėjome žodžius, kurie yra priešingi tam, ką mums ir apie mus kalba Dievo žodis. Ir tai yra mūsų pačių žodžiai, kurie nukreipia mūsų pačių gyvenimą. Mes kalbame ir meldžiamės priešingai, negu Dievas sako, ir stebėmės, kankinamės, nesuprantame, kodėl neteina atsakymai. Tiek kartų mes meldėmės pralaimėjimu, ir mes įgavome, mes jį turėjome. Tiek kartų mes meldėmės problemomis, ir tos problemos nesitraukė, jos stiprėjo ir augo mūsų gyvenime. Netgi malda yra sėkla, kuri išaugina derlių pagal savo pačios rūšį. Morkaus evangelijoje pasakyta, kad ko tik trokštate, tikėkite, kad gaunate, kol meldžiatės, tikėkite, kad gaunate, ir tai bus jums. Jėzus atskleidė mums didžiulę dvasinę tiesą, dvasinį dėsnį, kuris veikia nepriklausomai nuo to, ar mes jį suprantame ar nesuprantame. Iš tikrųjų, visas Dievo žodis, kuriuo yra sukurta viskas, kas yra sukurta, pats savaime yra įstatymas, yra dėsnis, ir jis veikia tiek dvasinėje realybėje, tiek fizinėje. Materialiame pasaulyje, fizinėje erdvėje, mes šiek tiek susigaudome, kaip reikia bendradarbiauti su egzistuojančiais dėsniais, pagal kuriuos ir veikia viskas, kas veikia. Ir jeigu mes žinome tuos dėsnius ir veikiame pagal juos, ta prasme, ne priešingai, bet pagal juos, jie yra mums naudingi, pavyzdžiui, kad ir elektra.
mes suvokiame, kokiais būdais veikia elektra ir jeigu mes elgiamės, gyvename pagal tos dėsnius, elektra mums padeda, mes turime šviesą namuose, mes galime kažką išsivirti, žodžiu, nu, elektra, nu, galime elektrą naudoti savo gyvenime taip, kad ji mums padeda. Bet jeigu mes ignoruosime šitos dėsnius, pagal kuriuos veikia fiziniame pasaulyje elektra, mes tikrai turėsime didelių bėdų. Žmonės nesupranta, bet lygiai taip pat veikia ir žodžiai, kurie išeina iš tavo paties lūpų. Aš pasikartosiu, žodžiai yra tas pradinis šaltinis, kuris sukūrė viską, kas yra matoma, elektra tarp kitko taip pat. Žodžiai yra galingesni už visas jėgas, kurias mes šiandien pažįstame ir suvokiame, bet mes naudojame jos kaip neišmanėliai. Jeigu tu teisingai naudoji žodžius, žinai, ką su jais daryti, jie pakels tave gyvenime į aukštas pozicijas. Jeigu tu savo burną, savo žodžius pavedi aukščiausiai visatoje jėgai Dievo žodžiui. Dievo žodis, kuris pats veikia ir funkcionuoja pagal dvasinius dėsnius, kurios pats ir sukūrė, jeigu tu savo kalboje prisiderini prie jo ir klausai jo, tampa didžiulė dvasinė jėga, kuri veikia tavo naudai. Ir lygiai taip pat pasikartosiu, tavo patie žodžiai gali būti nukreipti prieš tave ir gali pradėti veikti kaip katastrofa. Dievo žodis sako, kad visa tai yra palaikoma Dievo žodžiu. Kadangi žemė buvo iš pradžių pavesta žmogui, Dievas sukūrė žemę žmogui. Ir įsakė žmogui valdyti, viešpatauti žemėje, viskas, kas vyksta žemėje, materialiame pasaulyje, priklauso nuo žmogaus. Žmogus, kuris yra sukurtas pagal Dievo atvaizdą ir pavidalą, taip pat vadovauja ir valdo ir kuria žodžiais. Taigi, tai, kas vyksta žemėje, priklauso nuo to, ką kalba žmonės. Taigi, Dievo žodis, dar kartą pasakysiu, yra kurianti jėga. Dievas viską sukūrė žodžiu. Lygiai taip pat žodis veikia kiekvieno žmogaus lūpose. Ir aš pasikartosiu, netgi malda gali būti kurianti ar greunanti jėga, nes maldos metu tu išsakai žodžius. Kiek kartų mes meldėmės taip, viešpatė, pasimeldžiau, va kaip nieko nėra, taip nieko nėra. Velnės mane spaudžia, Dieve, negaliu išlysti iš tos situacijos, problemos vis auga ir didėja, nesimato man jokios išeities. Žiūrėk, ką tu sakai. Raštas aiškiai sako, tau reikia kalbėti tai, ko tu nori, kad būtų. Melstis ir sakyti, maldoje sakyti reikia tos dalykus, kurių tu trokšti, kad būtų. Tu trokšti, kad tai būtų, velnės mane nugalėjo, aš neišlendu, situacija nesisprendžia. Kaip nėra atsakymo, taip nėra. Ar tu trokšti, kad tai būtų? Netrokšti, tai ir nesimelsk, tai kalbėdamas, nesakyk to. Net ir maldoje nesakyk to, ko tu netrokšti. Tai, ką tu maldoje išsakai, yra sąlyga, ar malda veikia tavo naudai, ar tavo malda yra nukreipta prieš patį tave ir tampa tau kalėjimu ir neišleidžia tavęs iš tos situacijos. Pavyzdžiui, malda, Dieve, aš jau meldžiausi, aš jau sakiau, aš jau prašiau, bet problema nesisprendžia, viskas tik blogėja. Taigi palyginkime tokią tipišką krikščionio maldą su tuo, ką malda laiko Dievo žodis, pats Dievas, tiesa. Visų pirma, tu meldiesi problema, o ne atsakymu. Jėzus aiškiai pasakė, melstis reikia atsakymo, maldoje išsakomas atsakymas tai, ko tu trokšti. Tu, minėto atveju, neišsakai jokio atsakymo. Tu kalbi tai, ko tu bijai, ko tu nenori, ko tu netrokšti. Taigi šita malda nėra tai, ką Dievo žodis laiko malda, tai yra dejonės, skundas, pralaimėjimo pripažinimas ir išpažinimas, bet tai nėra malda pagal Dievo žodį. Todėl ir rezultato, kokius Dievo žodis kalba, negalima tikėtis. Tokia malda, tokios maldo žodžiais tu net palaidavai kuriančios Dievo jėgos į savo situaciją atvirkščiai. Tu atpalaiduoji priešo jėgą. Tu išsakai mirtį ir jinai sustiprina ir įtvirtina problemą, kuri jau taip egzistuoja dar labiau. Ir tu darai tai pats savo paties žodžiais ir nesupranti, kodėl niekas nevyksta. Nu, jeigu taip pažiūrėti dvasiniame pasaulyje, tu tiesiog yra velnio įtvirtimai, yra priešo kažkoks įtvirtinimas tavo gyvenime ir tu savo paties malda dar labiau jį, kaip sakant, sustiprini, dar labiau plytų prie jo sienų pastatai, kad jos būtų stipresnės,
kad jos būtų tikrai neįveikiamos. Ir nesupranti, kodėl niekas nesikeičia. Kiek žmonių taip meldžiasi tiesa, kiek jūs pats taip meldėtės ir nesuprantat, meldėsi Dievui, sakai, kaip yra, o viskas tik blogėja, ne tik, kad išsisprendžia. Brangieji, tokios maldos pavyzdys aiškiai rodo, kad žmogus, kuris taip meldžiasi, yra netikintis. Tai yra, jisai gyvena pagal tai, kaip mato, kaip atrodo, kaip jaučiasi, jis negyvena tikėjimu. Tikintysis gyvena tikėjimu. Tokia malda yra pavyzdys žmogaus, kuris gyvena regėjimu. Matau yra, nematau nėra. Tikėjimas čia neveikia. O tikėjimas yra jėga, kuri nugali pasaulį. Noriu tikėti, kad daugelis iš mūsų taip elgiamės būtent dėl to, kad mums, nu, mes nesupratome. Mums šitoje vietoje iš tikrųjų trūko supratimo. Pranašas Ozėjas aiškiai sako, kad mano tauta žūna arba mano tauta yra iškertama iš šitos pažado žemės. Dėl pažinimo stokos, dėl to, kad nepažįsta kažko. Taigi tai, kad tu kažko nepažįsti, nežinai kažkokių labai svarbių dalykų, kainuoja tau pergalę, kainuoja tau gyvenimą, kainuoja tau... Tu susimoki praradimais, kurių šiaip galėtum lengvai išvengti, jeigu susigaudytum. Kartą man teko stebėti tragediją, tiesiog važiavau keliu ir ten po neseniai prasiautusio uragano buvo išvartalioti elektros stulpai, jie buvo kitur nugriauti, kitur dar stovėjo ir buvo vienoje vietoje būtent nutraukti elektros laidai ir jie kabėjo, taip kabėjo virš važiuojamosios kelio dalies. Ir aš su mašina sustojau šalikelėje, kadangi ten buvo nelaimingas atvejas, buvo dvi mašinos tiesiog įsirėžtus viena į kitą ir reikėjo greitosios pagalbos. Taigi atvažiavo greitoji ir išlipo greitosios pagalbos darbuotojai, kad padėti šitiems žmonėms. Ir vienas iš jų, eidamas va pro tos kabaluojančius laidus, ranką paėmė, kad patrauktų ir krito vietoje negyvas. Jam padėti mėginęs kolega buvo labai smarkiai sužeistas. Taigi, ką aš noriu pasakyti? Tie žmonės tikrai nežinojo, arba nepagalvojo, arba nesitikėjo, kad, kaip sakėt, elektra tebėra, kad laidai tebėra tie patys elektros laidininkai, nors jie yra nutraukti ir kabo. Bet tai neapsaugojo vieno nuo mirties, kito nuo labai smarkaus sužeidimo, suprantate? Mūsų nežinojimas yra daugelio tragedijų priežastis. Dėl to, kad tu nežinai, kad šitose laidose dar yra elektra, negarantuoja, kad jie tau nieko nepadarys. Negarantuoja, kad jie tavęs nenutrenks, jeigu tu paimsi tą laidą. Taigi, netgi toks, kaip sakant, pateisinamas nežinojimas, nesusigaudimas situacijoje, neišvaduoja tavęs nuo pasekmių. Lygiai tas pats yra su žodžiais. Aišku, pavyzdys yra tragiškas, bet aš noriu pasakyti, kad ta pati elektra, kuri kažkam vat, padėjo užkaitinti vandenį virdulyje, kad tu gertum kavos ar arbatos ryte, va ta pati elektra, kai tu ją paėmėjai, kai laidą paėmėjai, į tave ir nutrenkė. Štai ką reiškia dėsniai. Reikia suprasti, kokie yra dėsniai ir su jais bendradarbiauti, bet jų nepažeidinėti. Dvasiniai dėsniai, kuriuos įsteigė pats Dievas, yra geri. Iš tikrųjų, jie visi yra nukreipti tavo naudai, kad tu gyvenime gautum ir turėtum tai, ko tau reikia ir ko tu nori. Bet jeigu tu tiek kalbėsi, tiek meldi priešingai Dievo žodžiui, tai yra priešingai dvasiniams dėsniams, jie veiks vat, panašiai kaip šito atveju, apie kurių pasakiau, jie gali tave pribaigti, supranti? Tai, kas iš tikrųjų turi būti didžiulio potencialą jėga kurti, gerinti, padėti tavo gyvenimui, lygiai tas pats turi tokią pat potencialą jėga ir tave pribaigti ir užmušti. Dievo žodžio dėsnių pažeidinėjimas turi tokį pat rezultatą, kaip ir vat, būtent elektros dėsnių, pagal kurios veikia elektros jėga, ignoravimas, nesupratimas ir pažeidinėjimas. Aš manau, kad visi mes meldėmės visokiausiomis maldomis, mūsų nuomonė tai buvo maldos, bet Dievo žodis to maldą netgi nevadina. Dar kartą pasakysiu ir noriu, kad įsidėmėtumėt, žodžiai, netgi žodžiai, kuriuos kalbi maldoje, yra svarbus dalykas. Žodžiai visada yra sėkla. Jeigu norite matyti gyvenimą, o ne mirtį, ne pralaimėjimą, jums yra privaloma išmokti melstis Dievo žodžiu. Jėzus dėl to ir paliko užrašytą žodį. Jis paliko dvasę, kuri mums aiškina. Mes privalome melstis žodžiu ir pagal žodį, bet neignoruodami jį. Dievo žodis yra nuveikia taip pat kaip ir žodis. Jis irgi yra sėkla.
kai tu sėji žodį, jis augina tai, jis augina derlių pagal savo paties rūšį. Raštas sako, kad geras žmogus iš gero savo širdies lobyno iškelia į viršų į savo gyvenimą tai, kas gera, o blogas iš blogo savo širdies lobyno iškelia per savo burną į viršų į savo gyvenimą, į savo aplinkybės tai, kas bloga. Iš kur iškelia? Iš vidaus, iš širdies. Iškelia tai, kas joje yra, o ne tai, ko joje nėra. Jėzus mokiniams sakė, iki šios dienos mano vardu jūs nieko neprašėte. Iš tiesų sakau jums, ko tik prašysite mano vardu, mano dangiškas tėvas duos jums, kad jūsų džiaugsmui nieko netrūktų. Taigi prašykite ir gausite, kad jūsų džiaugsmui nieko netrūktų. Taip parašyta Jono Evangelijos 16 skyriuje 23-24 eilutėse. Taigi Jėzus sako, kad tu turi legalią teisę, tai yra teisė tai tau priklauso, kaip Jėzaus mokiniui, kaip Dievo vaikui, naudoti savo tikėjimo kupinų žodžius tam, kad tėvas, dangiškas tėvas suteiktų tai, kad tavo džiaugsmui nieko netrūktų. Tavo širdyje esantis tikėjimas yra priežastis, dėl kurios tu išsakai tikėjimo kupinų žodžius ir tai gali tavo gyvenime pradėti veikti. Jėzus aiškiai pasakė ir paaiškino, jeigu jūs pasiliekate manyje ir mano žodis pasilieka jumise, prašykite, ko norite ir tai bus jums. Pirmiausia, mes turime pasilikti jame, Jėzuje, Dievo sūnuje, kuris yra taip pat ir Dievo žodis. Antras dalykas, Jėzus aiškiai pasakė, kad jo žodis turi pasilikti mumise. Ne mūsų abejonės, ne mūsų netikėjimas, ne mūsų neviltis, ne mūsų įprotis gyventi, ne visa tai, kokie mes kažkada buvome, bet jo žodis turi pasilikti mumise tada mes. Prašome, ko norime ir tai būna. Kadangi žodis, kuris jau yra tavo širdyje, jau yra, taip, jeigu jo žodis pasilieka tavyje. Jo žodis išeina per tavo lūpas ir aktyvuoja tą dvasios jėgą, kuri gali viską. Sąlyga, tu pasilieki jame ir jo žodis pasilieka tavyje. Sako, tada jūs prašysite, ko norite ir tai bus padaryta ir taip ir bus. Ir mano tėvas bus tuo pašlovintas, kad jūs nešite daug vaisiaus. Kai mes gauname atsakymą į maldą, tėvas yra dėl to pašlovintas. Tėvas yra pašlovintas dėl to, kad mūsų gyvenimas yra vaisingas, kad nešame daug vaisiaus. Visa tai yra Dievo valia, Dievas nori, kad mes taip gyventume. Ir toliau Jėzus sako, ir tada jūs būsite mano mokiniai, jūs pažinsite tiesą ir tiesa jūs išlaisvins. Taigi įsidėmėkite, kai tu gauni atsakymus į maldas, kai tavo poreikiai yra tobulai atsakyti, visa tai pašlovina tėvą. Ir Jėzus pasakė, visus tuos dalykus aš jums sakiau, kad mano džiaugsmas pasiliktų jumise ir kad jūsų pačių džiaugsmas būtų pilnas. Taigi, jeigu Dievo žodis gyvena arba pasilieka mumise, galiausiai mūsų džiaugsmui nieko netrūksta. Kai meldiesi, tikėk. Melstis reikia tikint. Netikint melstis nereikia. Melstis reikia tikint. Kai meldiesi, tikėk. Tai tikėjimas padaro maldą efektyvę. Tikėjimas yra tas variklis, dėl kurio malda veikia ir gauna rezultatą. Malda be tikėjimo neveikia. Malda be tikėjimo yra tuščia ir bergždžia. Tikėjimas veikia ir be maldos. Malda yra tik viena iš tikėjimo išraiškų. Tikėjimas puikiai veikia be maldos, bet malda be tikėjimo neveikia niekada. Todėl, jeigu melsdamiesi mes tikėsime, mes išlaisvinsime savyje esančią, atgimusioje dvasioje patalpintą Dievo jėgą ir matysime, kaip jį veikia. Dievo žodis, kuris yra dvasia, jis yra lygiai toks pat galingas ir pilnas jėgos, kaip ir tada, kai pirmą kartą išėjo iš Dievo lūpų. Jis nei kiek, kaip sakant, neišsibaigė, nesusilpnėjo,
nenugeso, nesulėtėjo, jis yra lygiai toks pat, jis nepraranda savo jėgos niekada, jis yra amžinas ir nesikeičiantis. Koks amžinas ir nesikeičiantis yra pats Dievas, nes Dievo žodis atitinka patį Dievą. Todėl Dievo žodė yra lygiai ta pati kuriamoji Dievo jėga, kokia ir buvo, kai jis pirmą kartą pasakė šitą žodį. Niekas nepasikeitė. Ir kai tada, kai dar net nebuvo laiko, Dievas išsakė, sakysime žodį, tebūnie šviesa, šviesa atsirado, šviesa pradėjo būti ir tas jo žodis yra sąlyga, dėl ko yra šviesa ir šiandien. Ir jisai nesusilpnėjo, jisai neregresavo. Aš noriu pasakyti, kad šiandien tu, kaip iš naujo gimęs žmogus, kaip tikinti žmogus, turi privilegiją kalbėti Dievo žodį savo paties lūpomis ir jis veiks. Bet žodžiai, kuriuos tu išsakai, jie turi išeiti iš tavo širdies, jie turi būti gimę tavo dvasioje. Jie neturi būti tiesiog tuščias kažkokių formulių kartojimas. Jie turi būti tavęs paties, tavo vidinio žmogaus dalis. Jie, kaip raštas sako, turi pasilikti tavyje. Dievo žodis turi pasilikti tavyje. Tai yra nuolatinė, kaip sakant, gyvenamoji vieta. Jis ten nuolat turi būti. Dievo žodis turi gyventi tavo širdyje. Pradžios knygoje aiškiai pasakyta, kaip Dievas sukūrė viską, ką jis sukūrė. Laiškas Hebrajams paaiškina, kad tikėjimu mes suvokiame, kad pasauliai buvo sukurti Dievo žodžiu. Ir kad tie dalykai, kurie yra regimi, tai yra tai, ką mes galime regėti, tai yra tai, kas yra materialu, nebuvo sukurti iš regimų dalykų, bet iš neregimų. Taigi tai, kas yra regima, nebuvo sukurta iš to, kas yra regima, bet sukurta iš to, kas yra neregima. Žodžių, dvasinių dalykų šitom fiziniam akim pamatyti neįmanoma. Jie egzistuoja, tiesiog fiziniam akim to matyti neįmanoma. Todėl raštas ir kalba, kad tai, kas regima, buvo nesukurta iš to, kas regima, bet iš to, kas neregima, iš dvasios ir iš žodžių, iš tikėjimo žodžių. Iš to, kas yra, bet yra neregima. Žodis, kurį Dievas ištarė savo paties lūpomis, iš savo paties širdies, sukūrė viską, kas yra sukurta. Ir visa ta, kuri veikia tobulai, iki šiol veikia atitinkamai pagal tą žodį, kurį Dievas išsakė. Jame buvo visi visatos organizavimo, palaikymo, tarpusavio santykiavimo elementų vienas su kitu dėsniai ir jie tobulai veikia. Mokslininkai juos gilinasi, juos atranda, stebisi, žavisi. O visa tai tilpo žodžiuose. Kai Dievas įsakė būti tam, kam įsakė būti, jis negalvoja, bus, nebus, nežinau, suveiks, nesuveiks. Nieko panašaus, jis nebejojo to, ką kalba. Jis puikiai žinojo, ką nori matyti. Dievas kalbėdamas puikiai žinojo, kaip turi būti, jis matė galinį rezultatą. Kaip svarbu, kieno žodžių mes klausome. Kai Adomas su Ieva nutarė neklausyti Dievo žodžio, Dievo žodis buvo jiems nevalgyti nuo gėrio blogio pažinimo medžio, bet nutarė paklausyti velnio, kuris buvo įsikūnijęs kalbančio gyvatėje žodžių, nemirsite, bet tapsite kaip dievai. Jie pradėjo, kaip sakant, vergauti arba tarnauti, palindo po valdžią to, kieno žodžių klauso. Kaip svarbu, kieno žodžių šiandien klausai tu. Klausai, aš turiu omeny, ne tik girdi, bet ir paklusti, tai yra patikė. Tai, ko tu tiki, matosi iš to, ką tu renkiesi daryti. Jie pasirinko valgyti vaisių nuo gėrio ir blogio pažinimo medžio, vadinasi, jie patikėjo švietono, jie patikėjo velnio. Taip, bet nepatikėjo dievu. Ir tokiu būdu palindo, pavaldžia to, kam pakluso. Dar kartą sakau, kieno žodžių šiandien klausai tu. Ne tik klausai ir linkčia galvą, bet klausyti reiškia daryti pasirinkimus pagal to žodžius. Tai rodo realiai, kas valdo tavo gyvenimą. Taigi žmonės, jeigu galima taip sakyti, perleido jiems skirtą valdžią priešui, bet štai teina Jėzus įsikūnijęs Dievo žodis ir gražina žmogui valdžią, atimdamas ją iš velnio. Sako, velnės buvo tobulai apiplėštas, taip, išstatytas viešai pajokai ir sutriuškintas. Jėzus pasiima valdžią ir Jėzus atiduoda valdžią tiems, kurie klauso jo. Klausyti, dar kartą pasakysiu, reikia ne tik girdėti ir linkčioti galvą,
bet daryti pasirinkimus atitinkamai. Tie, kurie iš jūsų atidžiai skaitote šventąjį raštą, turėjote pastebėti, kad Dievas niekada nieko nedarė prieš tai nepasakęs. Senajame testamente netgi yra rašto vieta, kad Dievas nieko nedaro, iš pradžių nepranešęs, nepasakęs per savo pranašus, suprantate? Vadinasi, niekas nepasikeitė, kaip Dievas veikia tada, kurdamas pasaulių savo žodžiu. Lygiai taip pat jis veikia šitoje žemėje, tai yra žmonių gyvenimuose, išsakydamas žodį. Ir jis tą žodį turi išsakyti per kažką. Dievas yra dvasia, jis negali kalbėti žemėje, žmonių pasaulyje, jis negali kalbėti ne per žmonės. Dievas negali veikti nekalbėdamas, nes pats Dievas yra žodis. Dievas veikia, kuria, daro, kišasi per žodį. Žodį reikia išsakyti. Dievo žodį gali išsakyti žmogus, kuris girdi Dievą, tiki juo ir yra įkvėptas Dievo dvasios. Kitaip Dievas negali veikti šitoje žemėje. Jeigu jūs nekalbate Dievo žodžio, kurį jums Dievas įkvepia, kuriuo jūs tikite, Dievo jėga negali veikti jūsų gyvenimuose. Todėl, kad Dievas veikia žodžiu, jis nesikeičia. Bet jam šiandien reikalinga tavo burna ir tavo tikėjimas. Jėga, kuri viską keičia, yra patalpinta žodyje, kuris yra dvasia. Raštas kalba, kad Jėzus visa, kas yra, palaiko savo žodžio jėga. Žodyje yra jėga. Nebūna taip, kad Dievas pasako ir negali to išpildyti. Todėl, kad pats Dievo žodis yra jėga. Žmogus yra sukurtas pagal Dievo atvaizdą ir pavidalą, vadinasi, jis kopijuoja Dievą, jis veikia kaip Dievas. Nėra to, ko žmogus tikėtų savo širdyje, kalbėtų ir negalėtų padaryti. Jeigu norite gyventi tą gyvenimą, apie kurį kalba šventasis raštas, jūs privalote žiūrėti, ką sakote. Jūs privalote žiūrėti, ką sakote. Jums reikia, kad jūsų širdyje gyventų Dievo žodis. Ir kad tai, kas išeina iš jūsų lūpų, atitiktų Dievo žodį, kuris pats yra ir dvasinis dėsnis. Nes juo žodžiu veikia viskas, kas veikia. Atomai sąveikauja vienas su kitu, visos subatominės dalelės, viskas, kas veikia, yra palaikoma jėga, kur yra Dievo žodėje. Aš noriu pasakyti, kad Dievas visada veikia taip pat, Dievas nesikeičia. Ir sakysime, Jėzus iš mergelės gimė lygiai taip pat, kaip gimė visi, jeigu galima pasakyti, Dievo stebuklai. Dievas pasakė ir įvyko. Bet tiesiog, kol gyvename žmonių pasaulyje, Dievas gali veikti per žmogų, kuris tiki jo žodžiais ir jos kalba. Ateina angelas Gabrielius, praneša mergeliai Marijai žinę, ir jinai priima žodį, jinai patiki žodžiu ir sako, palaiminta patikėjusi, kad jai bus pagal Dievo žodį. Ir štai stebuklas gimsta Jėzus. Nekaltas prasidėjimas, kuris fiziškai nėra įmanomas. Lygiai taip pat gimsta visi stebuklai tavo gyvenime. Jeigu tu girdi Dievo žodį, patiki juo savo širdyje ir sutinki. Taip Dievas veikia. Taigi tas žodis, kuris pradžioje buvo pas Dievą, ateina su angelo Gabrieliaus žinia pas Mariją, praneša jai Dievo valią, Marija pasako, tebūnie man pagal tavo žodį, priima žodį ir įvyksta stebuklas. Taigi angelas pasako, Marija išgirsta ir patiki to, jinai priima žodį į savo vidinį žmogų, į savo širdį, taip, ir po to įvyksta stebuklas. Tebūnie man pagal tavo žodį. Tokiu būdu Dievo žodis gimė kaip žmogus ir gyveno tarp mūsų. Ir kaip sako apaštlas Jonas, mes regėjome jo šlovę. Tik dėl to, kad kažkas patikėjo, Dievo žodis galėjo įsikūnyti. Šiuo atveju mes kalbame apie Mesijo gimimą. Bet koks kitas Dievo žodis gali įsikūnyti, tik jeigu tu juo tiki, priimi į savo vidų ir sutinki su juo, kalbi pagal tai, kaip turi būti. Tokiu būdu Jėzus Kristus gimė į žemę, atliko savo misiją ir prieš pakildamas į dangų pasakė, štai man yra duota visa valdžia žemė ir danguje. Po to atsisuko ir mokinius ir pasakė, kad juos lydės ženklai ir stebuklai į jo vardu.
kad jie dės rankas ant ligonių, ligoniai gys, kad jie melsis kitomis kalbomis, kad jie išvarnės velnius. Ir jis pasakė, dabar jūs eikite ir mano vardu tai darykite. Tai yra, aš jums suteikiu, kuo tai daryti, aš jums duodu tą pačią valdžią. Jūs eikite ir mano vardu tai darykite ir tai veiks. Taigi mes matome, kad Jėzus tą valdžią, o jis pasakė, štai man yra duota visa valdžia danguje ir žemėje, jisai išeidamas iš šito žemės deleguoja arba perdoda tą valdžią, kurią turi, kuri jam buvo duota, savo pasiekėjams, savo mokiniams. Raštas sako, kad mes esame bendra paveldėtojai su Jėzumi. Manau, ne vienas iš mūsų nesuvokiame, ką iš tikrųjų tai reiškia. Tai reiškia daug daugiau, negu tau gali galva ateiti. Tai reiškia, kad tu daliniesi su juo tą patį paveldėjimą, kokį jam davė tėvas. Ir suvokdamas visą tai pagalvo, kaip skamba tokia malda. Tėve, tėve, nežinau, ką man daryti. Tėve, tėve, pasigailėk manęs, aš esu nevertas. Ką reiškia, aš esu nevertas? Tu esi bendra paveldėtoja su Jėzumi Kristumi. Jėzus su tavimi dalinasi viską tą, ką jis turi. Jis yra Dievo teisumas, jis duoda tav irgi Dievo teisumą. Tu šiandien esi Dievo teisumas Jėzuje Kristuje. Aš nevertas, Dieve, Dieve, pasigailėk manęs. Tokia malda yra beprasmė. Tai yra ta malda, kuri suriša tave ir laiko pralaimėjime. Gyvendami be Jėzaus ir įpratę mąstyti taip, kaip mus mokė įvairūs religiniai šablonai, mes voliojomės dulkėse, nieku save laikėme ir velnės triumfavo. Velnės triumfavo, nors mes jam turėjome triumfuoti. Jis mus viešpatavo, nors viešpatauti turime mes. Ir aš jums sakau, jeigu jūs priimsite Dievo žodį savo vidų, jis jūs pakeis visiškai. Jūs pradėsite tikėti tuo, kuo Dievo žodis tiki. Tai taps jūsų realybė. Todėl ir tai, kas išeina iš jūsų vidinio žmogaus, iš jūsų širdies, bus kiti dalykai. Iš jų išeis jėga, ta pati jėga, kuri yra Dievo žodė. Matote, velnės irgi yra dvasia, jis yra dvasinė būtybė. Jisgi buvo tais laikais, kai Dievas kūrė žemę ir dangų ir jis žino, kad viskas yra kuriama žodžiu. Tuo žodžiu, kuris išėjo iš Dievo lūpų, kuris tarp kitko įsikūnės atėjo žemę kaip Mesijas, kaip Jėzus Kristus. Dievo žodis išgelbėjo žmonės. Jėzus Kristus, kuris yra Dievo žodis tiesa. Todėl velnės žino, kad jis negali veikti tavo gyvenime, jis negali griauti tavęs, jis negali tyčiatis iš tavęs, jeigu tu neleidi jam naudotis tavo žodžiais. Todėl jis, kaip sakant, padarytų viską, ką gali, absoliučiai, kad tik priverstų tave kalbėti tai, kas atneša į tavo gyvenimą mirtį ir pralaimėjimą, nes tada jis triumfuoja, o triumfuoti turėtum tu. Pavyzdžiui, tu gimė iš naujo, tu esi Dievo vaikas, tu turi Kristaus prigimti, bet tu taip negalvoji. Tu kalbi tai, ką tu matai, nesiseka, nebuvo, neišėjo, nevyksta, aš vargšas. Visą gyvenimą niekas nesikeičia, visi serga ir aš sergu, kaip nebuvo pinigų, taip ir nebus. Tu kalbi priešingai, negu Dievo žodis kalba. Tu atidarinėjai duris priešui. Pats tai darai savo žodžiais. Taip, gal kažkada tada, kol nesutikai Kristaus, tu buvai nevertas, buvai vargšas, buvai apgailėtinas, bet visa tai pasibaigė, visa tai liko, va tada su Kristumi jo mirtyje supranti, tu prisikėlė nebe toks. Būti Jėzuje Kristuje ir būti nevertu, tai yra nesąmonė, tai netinka. Jeigu tu esi Jėzuje Kristuje, tu esi vertas tiek, kiek jis pats yra vertas. Tavo vertė Kristuje yra atstatyta Dievo akise. Kristus mirė dėl tavęs ir prisikėlė, vadinasi, Dievas galvoja, kad tu vertas tiek, kiek vertas jo sūnus, apie kokį nevertumą galima kalbėti. Dažnai tikinti žmonės skundžiasi, nu bet aš netikiu, ką man daryti, kad aš netikiu? Tai kreipkimės į Bibliją. Biblija sako, iš kur gimsta tikėjimas. Tikėjimas gimsta iš Dievo žodžio klausimo. Ir pažodžiui graikiškai pasakyta taip, tikėjimas gimsta, kai tu klausai Dievo reportažo, ta prasme, ką Dievas kalba, ką Dievas išsako. Jėzus nepaliko mūsų nežinioje, bet pasakė, kaip atrodo tikėjimas ir kaip tas tikėjimas turi veikti. Ir kadangi kiekvienas iš mūsų greičiausiai jau meldėmės visokiausiomis maldomis, kokiomis tik mokėjome, kokiomis matėme kitus meldžiantis, kaip mums kas nors patarinėja, mes bombardavome dangaus vartus. Mes siautėjame, ta prasme, visokiose ten dvasinėse aukštybėse, naikinome, kaip mes supratome, grasinome visokioms dvasinėms jėgoms,
mes meldėme 100 kartų iš naujo, bet rezultato kaip nėra, kaip nėra. Atrodo, viskas neveikia. Taigi pasižiūrėkime, ką Jėzus vadina malda, tikėjimo malda. Iš tiesų sakau jums, kas tik pasakys šitam kalnui, kelkis ir meskis į jūrą ir nebejo savo širdyje, bet tikės, kad tai, ką jis kalba, įvyks, jis turės viską, ką pasako, absoliučiai viską, ką sako, jis turės. Evangelija pagal Morkų 11:23. Taigi Jėzus sako, kad sąlyga vat yra tokia, tu turi tikėti, kad tai, ką tu sakai, įvyks. Ne tik sakyti, dar tikėti reikia. Tikėjimas priverčia maldą veikti. Tikėjimas yra va tas variklis, dėl kurio malda pasidaro veikianti, veiksminga. Tikėjimas atpalaiduoja žodyje esančią dvasios jėgą, kuri viską keičia. Be tikėjimo, vien tik žodžiai be tikėjimo neveikia. Ir čia pasakyta, kad ta žmogus turės tai viską, ką jis sako. Viską, ką jis sako. Manau, tai yra svarbu, mums reikia žiūrėti vat, į tą viską, ką mes kalbame, ką sakome, nes raštas sako, mes tai turėsime. Kitas vertimas verčia taip, kad jis turės viską, ką nepaliauja sakyti, ką nuolat kalba. Ir aš manau, tam antrina kita rašto vieta, kuri sako, nepaliaukite laikyti savo tikėjimo išpažinimo. Tai reiškia, nuolat išpažinkite savo tikėjimą ir nepaliaukite tai daryti. Tai irgi ne vienkartinis veiksmas, bet nuolatinis. Ir žiūrėkite, nepasakyta, kad nuolat nepaliaukite melstis, ta prasme, nepaliaukite išsakyti maldos. Nesako, nepaliaukite išpažinti tikėjimą. Nes malda nebūtinai yra tikėjimas, kartais malda išreiškia būtent žmogaus netikėjimą. Ir labai dažnai, manau, su manim sutiksite, žmonės maldoje išsako ir išpažįsta netikėjimą, tai ko bijo, tai ko nenori, ir tokiais būdais tai atplaiduoja savo gyvenimą. Bet raštas aiškiai sako, kad reikia nepaliaujamai laikytis tikėjimo išpažinimo. Tikėjimo. Jėzus sakė, kad maldoje neišvengiamai reikia sakyti atsakymą. Ne problemą reikia kalbėti, atsakymą reikia kalbėti ir tikėti, kad taip bus. Jeigu tu galvoji, kad tu neturi tikėjimo, vadinasi, kažkas yra ne taip su žodžiu tavo širdyje. Tau reikia eiti, kaip sakant, jeigu taip galima pasakyti, aiškinti savo santykius su Dievo žodžiu. Dievo žodis turi būti įdėtas į tavo širdį ir ten gyventi, ten pasilikti. Tada iš širdies pilnatvės iškils Dievo žodis, kuris pats yra tikėjimas. Dievo žodė nėra netikėjimo. Todėl, kad Dieve nėra netikėjimo. Jo žodė nėra netikėjimo. Iš viso nėra jokio netikėjimo. Todėl iš Dievo žodžio gimsta tik tikėjimas. Jeigu tu klausai kažką, kas tavo nuomonė yra Dievo žodis, bet esi prislėgtas, tu išsigasti, gimsta baimė, nu tai kažkokį netokį žodį klausaisi. Dievas yra tikėjimo Dievas, jo žodė yra tik tai tikėjimas ir iš Dievo žodžio negimsta niekas daugiau, tik tai pergalė, viltis, meilė, tikėjimas, užtikrintumas. Na pavyzdžiui, jeigu tu meldėsi taip, Dieve, meldžiausi, nesisprendžia dalykai, problema kaip buvo, taip ir yra. Mano nuomonė, jinai tiesiog auga ir didėja. Tai va tokia malda yra netikėjimo malda. Tu nesimeldi taip, kaip Jėzus sakė melstis. Tai rodo, kad tu ir toliau, kaip sakant, esi apribotas tik tai tuo, ką tu matai, tu negyveni tikėjimo sferoje. Tu matai tai, kas egzistuoja. Kalnas, problema, kažkas, kas neįsisprendė. Bet dalykai keičiami tikėjimu, o tikėjimas nėra lygus regėjimui. Taip tu konstatuoji faktus, bet faktuose nėra išeities. Tikėjimo malda išgydo ligonį, o ne faktų kartojimas išgydo ligonį. Atsakymas yra tikėti, pirmas numeris tikėti ir kalbėti, išpažinti tai, ką sako Dievo žodis. O Dievo žodis sako, kad jeigu tu tikėdamas pasakysi kalnui, jis pasikels ir bus numestas į jūrą ar dar kažkur. Tai yra tikėjimas. Todėl nesvarbu, koks didelis betrodytų kalnas, koks grėsmingas ir neįveikiamas, į Jėzaus Kristaus vardu aš tikiu Dievo žodžiu, kad jeigu aš tikėdamas sakau, kad jis bus pajudintas ir numestas, taip ir bus. Ir aš savo viduje matau, kad taip yra. Aš tikiu tuo. Tavo dvasioje esanti tikėjimo jėga yra išlaisvinama tik tada, kada tu tikėdamas išpažįsti žodį. Niekaip kitaip.
Aš suprantu, kad yra labai sunku išmokti matyti tikėjimo akimis, bet tai yra tol sunku, kol mes nepradame tikėti žodžiu, suprantate, širdimi tikima. Kai tavo širdis pradeda tikėti žodžiu, jinai pradeda matyti tai, kaip žodis sako. Ir tada tikėti problemų akivaizdoje ir matyti jas keičiantis nėra sunku. Tikrai žmonės sako, nu kaip aš čia galiu sakyti, kad viskas pasitrauks, vat niekas nepasitraukė, vat kokia liga, vat kokia situacija ir taip toliau. Taigi faktai, faktai, ką jūs neigiate realybę? Niekas neneigia realybės. Niekas neneigia, kad yra finansinės problemos, santykių problemos, kad yra lygos ir taip toliau įvairūs dalykai. Bet aš tiesiog neigiu, kad tie dalykai turi teisę išlikti savo gyvenime, jeigu aš tikiu į Jėzumi. Kaip dvasinis žmogus, aš savo gyvenimą matau ir apsprendžiu ne tik pagal tai, kas vyksta vat šitam fiziniam pasaulyje, mano aplinkybėse. Aš neneigiu, kad tai vyksta, faktas. Bet aš apsprendžiu, aš leidžiu, kad mano gyvenimą apspręstų Dievo žodis. Man tiesa yra dvasinė. Dvasinė tiesa yra ta, kur atitinka žodį. Ir aš žinau, kad iš tikrųjų turi būti taip, kaip žodis sako. Ir jeigu tai, kas vyksta fizinėje realybėje, netitinka žodžio, aš įdarbinu savo tikėjimą ir skelbiu tai, kad Dievo žodį esantį jėgą galėtų veikti. Laiške Hebrajams aiškiai pasakyta, kad teisusis gyvens tikėjimu. Suprantate? Teisusis nėra apribotas gyventi tuo, ką mato, tuo, ką vyksta vien tik fizinė realybė. Aišku, kad jinai yra, be abejo, kad jie egzistuoja. Tai yra faktai. Bet Dievo žodis nesako, kad teisusis gyvens, vat kaip yra, taip ir gyvens. Vat kaip matau, taip ir yra. Ne. Teisusis gyvens tikėjimu. Tikėjimas gimsta iš žodžio. Vadinasi, teisėjo gyvenimą apibrėžia žodis, kuris pagimdo tikėjimą. Mes gyvename tikėjimu, neregėjimu. Taip, mes nesame akli, mes suprantame, kas vyksta, su kuo tenka susidurti, bet tai nenulėmė mūsų gyvenimo krypties. Teisėjo gyvenimo kryptį turėtų nuremti tikėjimas, o ne tai, ką jis mato. Ne tik regėjimas.